Labas rytas, tai dabar po 9.15, keltukas 10 valandą. Ir čia vėl atvažiavo tie patys turistai su šuniuku. Ir šį kartą jau su manim man atnešė riešutų. Čia ne pienas, kažkaip čia sakė kažkoks gėrimas, bet geras. Cukriukas ir karšta kava. Tai žodžiu, full pakas prie mano sumušteku. Tai pašnekėjau dar su jais ir sakė, yra iš Barcelonos. O aš dabar į keltuką, tik atplaukė. Hey. Hey. So how much per person? 78. 78, alright. How long the ferry takes? 50 minutes. 50 minutes. Nu ir atgal grįžtant tikrai nesitikėjau, kad praplauksiu poliarinį ratą, o nepravažiuosiu. Tai tik pasakė per keltą, kad štai yra poliarinio rato ženkliukas ir viskas. Stovi paminklėlis toksai nedidelis metalinis, kaip Nord Kapo. Ir viskas, oficialiai kertu poliarinį ratą ir judu į pietus. O kai pirmą kartą prakirtau poliarinę ratą, tai buvo Suomijoje, Rovaniemi mieste, kalėdų senelio gimtiniai miestelį. Ir tai buvo labai senai, kažkas birželio vidury. Na, jau turbūt nebegaliu sakyt, kad aš esu šiaurėje. Visgi jau nebe poliarinis ratas, bet vis tiek dar užkampis Norvegijos. Ir šiandien nusimato, nežinau, ar veiksiu 90 km iki kito kelto. Žiūrėsim, sukilimo yra, kaip mačiau. Tai pavyks, nepavyks, nėra labai svarbu. Trys tuneliai. O tai va ir atsiranda tuneliukai. Čia vieną po kito jie grežioja. Porą metimų ir kokią 3 kilų lašišą ištraukė. Na, o aš dar netraukiau meškerės ir nemėčiau. Nežinau, man dar reikia psichologiškai pribręsti prieš žvejybos. Nes patys matos, kokia jinai pas mane Norvegijoje. Bet dar kažkur užmesim meškerytę. Čia, sekioja, sveikučiai, Aurimas. Evaldas. Kristina Evaldas. Aš vos nesuvažinėjau tavęs. Kur? Tunelį. Ant prasilenkimo grinai su mašina. Ai, mačiau kažkas prasilenkimo, bet aš ramiai kažkaip pripratęs. Pralenkdamas atsisuku žiūriu, o sakau, žvaigždėmas. Tai va, aš dabar prisėdau užkasti, dėdulė pamėtė, bam, lašišą iš fjordo. Kokį 3 kilų. Bet galima iš fjordo ar ne? Galima. Iš fjordo galima. Nereikia leidimo jokių. Tik iš upės, apie žiūrų. Jo. Jo, pop, 3 metimai, lašišėlė. Va, nu jo, čia tik man nesiseka. Nieko pasiseks. Nu jo, gal dar kažkur
Supratau, tai čia ir gyvenat, ar tik sezonais? Jo, čia gyvenam. Dirbam, gyvenam. Mhm. Vakar tik vakare iš Lietuvos grįžom. Ai, pasisvečiavot gimtiniai. Jo, vakar grįžom, susidėjom tašės, sakom, šiandien reikia važiuoti skumbrių, mes ten turim vietą. Gal, nežinau, dar 50 km tą pusę. Ten visada pagaunam ir didelės. Aha. Dabar didžiausia vieną pasisvėriau 850 gramų. Masyvi. Nu jo, gerai čia užmatėt mane. Tai va, vos nesuvažinėjau, tada žiūriu vėliavytę, atsisukau atgal, žiūriu, o. Jo, dirba darbą dviratukas. Jo, didelį. Kaip ir kojas. Nu va, visi pagauna, tik ne aš. Bet jei rimtai, tai va. Keturias meškerytės, mažas kemperiukas, ant stogo kajakas ir tiesiog susižymi vietovės Norvegijoje, maršrutą ir mėnesiukui po fjordus, po lankytinas vietas, super atostogos būtų. Jo, tiesiog meti meškerę, nuo kranto, iš kajako, trauki menkės, lašišas, skumbrės. Na, žinoma, ne aš, bet čia jums sakau. Geras atostogos. Mėnesiukas pats tas tai būtų, nes Norvegija didelė ir tikrai yra daug ką pamatyti. Ir ne tik tos visos vietos, kur pietuose, bet šiauriai tiek yra netrastų vietų, tiek daug fjordų, daug įdomių vietų. Tai mėnesį, sakyčiau, būtų perfect su kemperiuku. Kiti persidaro, daug kas persidaro, tiesiog nusiperka autobusiuką, išėma visą galą, ten pasidaro sofą, lovą nedidukę, virtuvėlę nedidukę. Pavyzdžiui, kaip tie čekai pasidarė dušą. Tai yra tokie nedideli dušai, skirti šunims, gyvūnams. Tai jie iš jo tiesiog persidarė, kad savo galėtų naudotis. Nežinau, tik tiksliai kaip vandenį susišildo, bet nu tikrai tų būdų yra ir tada visi keltų automatiškai tampa pigesni, nes autobusiukams yra viena kaina, kaip lengvoji pusiau ten skaitosi, o jau kemperis jau didesnė kaina. Tai va, tų idėjų daug, keliavimo būdų daug, tik reikia imt ir daryt. Viskas. Vėjas gerai užkilo, pradėjo krapnoti, tai žodžiu, susitempiau palapinę, segam. O, mano stogelis virš lauko saugus ir pastatytas. Ir aš išliksiu sausas. Tai nemažas prieingis, sakyčiau. Nu, galima čia susikišti tų tašių. Palapinė kaip ir nedidelė. Nu kaip, ką reiškia nedidelė. Jeigu dviem žmonėms be jokių daiktų, kaip čia ir neįskaitosi dvi vietė, tai pilnai tikrai viskas čia tilptų du žmonės. Bet jau, nu, daiktus šone reikėtų pamiršti. Kaip aš dabar čia viskas susidės. Jau tada tiktais viskas prieingi. Bet čia tokios dvi kuprinės tilptų, didelės, tos turistinės. Arba daugiau smulkesnių. Tai šiandien pasiekiau
Nesos miestelį. Man iki jo liko čionais apie 14 km, bet nevažiavau vien dėl to, kad čia buvo visai neblogas internetas ir jau skubėjau stoti, nes turėjau dar sumontuoti video, tai nesiplėšiau ir nevažiavau, tai rytoj pasiekiu Nesą ryte ir kelios trumpų keltelių, čia turbūt irgi apie 15 minučių ir važiuoju toliau 17 keliu iki pat Tijotos. Nuo Tijotos dar vienas keltas, tada dar žemyn dar vienas keltas, žodžiu, dabar nemaža distancija 17 keliu, kuris po to įsijungs į E6 ir tada jau E6 pasieksiu Trondheimą. Tai kiekvieno nakvyniai, kur tik apsistoju, prie pat iš karto, kai tik pasistatau palapinę, užsižymiu štai tokią žalią varnelę. Šiaip visiems rekomenduoju, kurie norite užsižymėti kažkokias vietas įdomesnės, o ne pastovi vesti Google Maps'us, tai tiesiog užsižymėkit, tikrai paprasta. Ten yra per Mark ir tipo Save As, kaip Wanted to Go. Ir pas mane šitas žemėlapis pilnutėlis. Tačiau kai kur yra ir tų pas mane vietų, kur užmėtos, tai nereiškia, kad aš čia buvau, bet čia yra tos vietos, kurias aš aplankysiu. Tai, na, kai kur truputį jau susimala, kur aš miegojau ir ką aš dar norėjau aplankyti, bet principe daugiausia tai yra mano nakvynės vietos. O čionais Lietuvoje tai iš viso daug, nes čia dar nuo Nemuno kelionės yra visas mano maršrutas, tai kas dar nematė Nemuno kelionės mano baidarė, tai siūlyčiau pažiūrėti, nežinau, man kol kas jinai yra artimiausia prie Dūšios kelionė, kurią aš įgyvendinau iki pat šių dienų. Tai jo, kas čia man lieka, didelis gabalas Norvegijos, kur bus daug, daug dar kalniukų. Ir nuo Oslo, kuris yra štai čia. Realiai kaip ir Norvegijos pabaiga, aš jau ją skaitau. Nuo Oslo tai jau visiškos atostogos, Švedijos atkarpa, Danija lygi, Vokietija. Dar užsižymėjau Prancūzijos pakrantę, kur norėčiau aplankyti. Tai yra Dunkirkas. Čia yra Omahos paplūdimys, kurį jūs matėte per gelbstintį eilinį Ryaną. Ir čia yra Viljamo namai. Tai čia bus vienas iš maršrutų, kurį pasidėliosiu su užbomintais kilometrais. Tai tiek. Nes pastovi klausyt, kur esu, kaip kas čia. Nu tai va, aš esu čia. Prie Nesos. Tai šiandien, kad kokia diena, Liepos 10, ne? Jau net nebežinau kokia diena, bet žinau, kad sekmadienis. Jo, šiandien sekmadienis, ir to pirmadienis, ir to vėl visos parduotuvės dirbs, ir grafikėlis bus įtemptesnis, bus galima anksčiau atsikelti ir anksčiau praplaukti keltais. Tai ačiū, kad sekat, ačiū, kad žiūrit, nepamirškit paprenumeruoti, ir aš einu valgyti savo vakarienę. Iki, draugai!